Sveiki, mėly TV6 žiūrovai. Mano vardas Karolis, o jūs žiūrite laidą ant dviejų ratų. Čia aš jums pristatysiu pačius įvairiausius motociklus, kuriuos galite sutikti Lietuvos keliuose, papasakosiu apie įvairius renginius, bei supažindinsiu su įdomiais motociklų pasaulio žmonėmis. Šiandien laida bus kiek kitokia, nes esu Vilniuje ir atvažiavau susipažinti su motociklu, kurio pirmtakas nustebino pasaulį. Ir tai yra Royal Enfield Himalayan. Pirmasis Royal Enfield Himalayan žmonės sužavėjo savo paprastumu. Tai buvo labai paprastas oro aušinamas variklis, žemas motociklas prieinamas pradedantiesiam ir žemesnio ūgio žmonėm, kurie norėjo išbandyti save adventure kategorijoje. Naujieji Himalai tęsia šią tradiciją, tik tai prideda šiek tiek modernesnių prieskonių. Variklis jau čia yra vandeniu aušinamas, o taip pat turi šiek tiek modernios elektronikos, apie kurią mes pakalbėsim. Pirmąjį Himalajų aš išbandžiau kartu su Arūnu Gelažniku, bandydamas įgyti naujų įgūdžių bekelėje. Šalia mane stovi du naujieji Himalai ir šiandien aš bandysiu juos turi aplink Vilnių. O tam man padės Vytautas. Sveiki. Labą dieną. Su Vytautu mes nieko nelaukdami sėdam ant motociklų, važiuojam tyrinėti Vilnių ir daugiau pasišnekėsime gražiausioje vietoje. Keliaujam. Turiu pasakyti, kad pirmi įspūdžiai labai neblogi. Man motociklas iš karto pasirodė labai manevringas ir lengvai valdomas lėtame greitėje. Nors motociklas nėra galingas ir variklis yra nedidelis, vieno cilindro 450 kubinių centimetrų, bet ant popieriaus motociklas sunkus. Gerai yra tai, kad realiai to svorio čionai nejauti. Štai važiuodamas 90 km per valandą greičiu, jaučiuosi labai patogiai ant šito motociklo. Nors apsukų yra virš 4000, bet jokio nepatogumo dėl to aš nejaučiu. Ir nors yra šiek tiek vibracijų per pakojus, bet jos tikrai nėra baisas. Pirmi kilometrai žvirkelių su Himalaju ir turiu pasakyti, kad puikiai šitas motociklas čia jaučiasi. Labai labai minkštas, labai gerai važiuoklė sugeria tuos mikro nelygumus. Ir net ir tos padangos, kurios labiau yra asfaltinės negu žvyrinės, duoda nemažai sukibimo čia. Kol kas esu maloniai nustebintas. Šios žvirkelius važiuoti smagu, bet panašu, kad jo gali greitai ir nebelikti. Kuo daugiau važiuoju su šiuo nauju Himalajum, tuo labiau suprantu, kad jisai išlaikė savo pirmtako tradiciją ir tikrai yra labai draugiškas pradedančiam. Puiku yra tai, kad šis motociklas yra reguliuojama aukščio sėdyna. Jeigu jūs esate žemesnis žmogus, galėsite ją turėti žemiausioje padėtyje. Ir žinoma, jeigu aukštesnis, kaip aš, galėsite pasistatyti į aukštesnę poziciją. Ir realiai jausitės patogiai. Aš jaučiuosi tikrai visai patogiai ant šio motociklo. Sėdėsena yra visiškai natūrali, kaip ir galima tikėtis iš adventure tipo motociklo. Ir čia sėdžiu labai labai patogiai. Prie šio motociklo draugiškumo pradedantiesiam prisideda ir puikiai veikiantis akceleratorius. Mano komplimentai Royal Enfield, nes čia akceleratorius yra irgi valdomas elektra ir jisai tikrai labai labai švelniai reaguoja, ypač toj pradinėje padėtyje. Aišku, padeda, kad variklis nėra per daug galingas ir neturi didelės kompresijos, tad nėra didelio stabdymo varikliu. Ir nėra didelių šuolių, bet tik tai pagerina patį vairuotojo jausmą šis puikus akceleratorius. Kokie šaunus keliukai. Wow. Niekada negalvau, kad tokių Vilniuje yra ir dar taip šalia vietų, kuriuose važiuoja įprastai. Nuo grįžtant prie temos, kad šis motociklas puikiai tinka pradedantiesiam, tikrai labai labai lengvai valdomas motociklas. Atsisėdus ant jo, atrodo viskas prilipo ir viskas vyksta tiesiog labai nuspėjamai ir taip, kaip įsivaizduoji, kad turėtų valdytis motociklas. Nereikia prie nieko priprasti, viskas daroma tiesiog pasikliaujant nuojautą. Wow, kokie geri keliukai. Geras. Šiam draugiškumui dar padeda ir motociklo variklis, kuris yra labai švelnus ir tikrai nebus per galingas net ir visiškai, visiškai naujokui. Beje, šiame motocikle yra du važiavimų režimai.
Vienas jų yra Performance, su kuriuo aš dabar ir važiuoju, o kitas Eco. Abiejose galima išjungti galinio rato ABS'ą ir tie patys režimai ir galinio rato ABS išjungimas vykdomi šiuo mygtuku ant dešinės rankenėlės. Beje, motociklas puikiai jaučiasi ir štai šiuose posūkiuose ant asfalto. Tikrai labai labai maloniai valdas. Kas liečia pačią valdymo įrangą, jinai čionai ganėtinai paprasta, bet to pačiu jaučiasi ir pakankamai kokybiškai. Džiugina tai, kad sankaba taip pat labai lengvai veikia. O, puiki proga išbandyti motociklą atsistojus. Nepasakyčiau, kad man aukštaugiui labai patogi pozicija stovint. Vairas yra šiek tiek per arti manęs ir žemokai. Bet jeigu jūs esate žemesnio ūgio, jums tikrai viskas tiks. Be to, visada yra sprendimas vairą šiek tiek pasiaukštinti. Wow, kaip čia gražu. Pasižiūrėkite. Grįžkime prie valdymo įrangos. Kaip matote, spidometras yra skystųjų kristalų ekranėlis. Ir turiu pasakyti, jūs labai gražiai atrodo. Tiek gražiai atrodo dizaino prasme, tiek gražiai atrodo ir ryškumo prasme, kad ryškus bet kokiose situacijose. Ar ryškiai šviestų saulė, ar būtų šešėlis, jis visada rodo labai gerai. Taip pat šis ekranėlis turi labai gerą funkciją. Dar nežinau, kaip ją įjungti, bet jūs galite savo telefono ekraną transliuoti į šį skydelį ir matyti, pavyzdžiui, navigaciją. Pats motociklas neturi turėti kažkokios navigacijos sistemos, jums užtenka turėti savo telefoną ir jo duomenis perduoti į šį puikų ekranėlį. Wow! Kokie keliukai ir visiškai šalia Vilniaus. Neįtikėtina. Ačiū jau už tą pravažiuotą maršrutėlį. Tikrai buvo keista ir netikėta pamatyti šalia Vilniaus senamiesčio tokių keliukų, žvirkeliukų. Kaip kilo mintis? Man, kai aš nusipirkau motociklą ir tas motociklas buvo žvirkeliams skirtas, tai va būtent ta mintis ir buvo, kad ne tik tai, nes pats bevažinėdamas po miestą vis pasižiūrėdavo, koks čia užkampis, ir va atradus pačiam, tai kilo mintis, kad būtų įdomu visai pasidalinti, o tuo pačiu tai yra toks būdas susipažinti ir galų gale kurti tam tikrą tą bendruomenę, nes mes važinėjame, bet man atrodo, kad dar galėtume žiūrint į užsienį, kad dar labiau tokią bendruomeniškumą ir bendravimo daugiau gauti. Tai dabar tas maršrutas, kuriuo mes pravažiavom, įprastai jūs važiuojate ilgiau, nes stojate keliuose taškuose ir papasakojate. Tai čia yra tokia moto ekskursija, tai ne tik tai, kaip aš sakau, žvirkelionė. Žvirkelionė, labai geras pavadinimas. Bet ir moto ekskursija, sakykime, kad sustojame, nes mes pravažiavome per įdomias vietas. Pavyzdžiui, Markučiai turi savo istoriją, Pavilnys, kuriam aš gyvenu ir dėl to man jisai brangus yra savo istorija. Šitoj vietoj, kur mes esame, kur važiavom žvirkeliu per tas kalvas, čia turėjo atsirasti Vilniaus zoologijos sodas. Tai vat vėl visos tos istorijos man įdomu jas pasidalinti su žmonėmis. Ir motociklistai yra taip pat žingeidų žmonės. Kiek turite skirtingų maršrutų variantų važiuot aplink Vilnių, per Vilnių, Vilniuje? Tikrai neužtektų abiejų rankų pirštų. Tokių, sakykime, jau tų ilgesnių, o toliau mes esam labai fantastiška žvirkelių šalis. Turim labai, kadangi man sakau, vėlgi, žvirkeliai man patinka ir tos žvirkelionės, tai tikrai tiek Vilniaus apylinkės, tiek mūsų, sakysim, Aukštaitija, tiek Dzūkija, pasienis, viskas tai yra labai įdomus keliai, o taip pat įdomi aplinka, kurią važiuojame, tarkime, išlikę senų geležinkelių jau išardytų kažkokie ženklai, gatviniai kaimai ir visas tas, sakykime, aplinkinis koloritas, anturažas, kaip pasakyt. Iš principo, kai aš vat pirkau motociklą, tai mano idėja buvo ta, kad motociklas tai man būdas keliaujant daugiau pamatyti ir tuo pačiu dalintis tuo, ką žinau, su kitais žmonėmis. Kaip jūs žiūrovai gali rasti ir
nežinau, užsisakyti turą, prisijungti prie turą? Labai paprastai, va, Viturs. Viturs. Tai yra Facebook'o puslapis, kol kas, nu, šiek tiek Instagram'o, bet daugiausia Facebook'o dedu medžiagą ir čia galima surasti mane ir susisiekti. Taip pat, jeigu kažkokie, sakysime, ne tik tai motociklais, pešiųjų turai, vedu ekskursiją po elektrinę, pavyzdžiui, veikiančią, nu, tai irgi galima. Yra visokių variantų. Yra visokių variantų. Ne tik motociklistams šitie Viturs turai. Tikrai ne tik motociklistams. Yra galima ir pėsti pasivaikščioti, ir traukiniu pavažinėti, ir net troleibusų Vilniuje galima istoriniu pavažinėti, taip kad tų variantų yra visokių. Kalbant apie žvirkeliavimą, turim naują Himalajų. Jo. Kaip tau pačiam jisai? Su Himalaja, nu, tai mano istorija yra gan ilga, net su ankstesniu modeliu teko kelis tūkstančius kilometrų nuvažiuot. Gaila, kol kas dar nenuvažiavau į Himalajus, bet manau, kad viskas prieš akis, o teko apvažiuoti Baltijos šalis ir Lenkijos gabaliuką. Ir aš sakyčiau, labiausiai, kas man padarė įspūdį, pabandžius naują modelį, tai yra ta pažanga, tas sakysime, progresas einant į priekį, nes taip, lygin, bandant surasti kažkokią analogiją, tai senasis Himalajanas, aš taip jį jokaudamas vadinau traktoriukas, nes jis iš bet kokio, netgi jeigu suklysti bėgi, nu aš kaip tik mokiausi tuomet važiuoti, netgi jeigu suklysti įjungt bėgi, tai jis, kad ir trūkčiodamas, bet jis išvažiuoja, tas sukimo momentas fenomenalus pas jį buvo. Tai šitą, aš sakyčiau, čia jau yra toksai suvas, džipas, nu gal ne Toyota Land Cruiseris dar, bet tikrai toksai universalus motociklas, turint kelioninį motociklą ilgoms kelionėms, tai labai geras variantas kažkur arti namų ar būtent toms važiuot kelionėms. Tai tikrai puikus motociklas. Pats turbūt irgi pajautėjai, man padarė įspūdį tai, kad jis labai stabilus. Vis dar neuždėtos padangos kažkokios, tai piktos ant to motociklo, bet net ir važiuojant žvyru, net važiuojant skalda, kuri tokia danga, kuri tikrai kelia iššūkių, kadangi jinai yra, sakykime, laisva, tai tas motociklas tikrai, sakykime, gan stabiliai stovi ant kelio, nu ir komfortabiliai važiuoja. Ir va tas lengvumas, aš sakyčiau, tas irgi daro įspūdį, nes užsisėdant, sakykime, svyrant, tai tas tikrai daro įspūdį ir pozityvų įspūdį. Ką, Vytautai, ačiū labai už šitą nedidelį turą, man bent jau, bet labai buvo smagu ir ačiū už kompaniją su Himalais. Vis tiek keliaujam dar toliau kažkur, ar ne? Ačiū, kad domitės. Na kągi, pasivažinėjome Vilniaus žvyrkeliais ir po truputėlį keliaujam atgal iki Kamoto. Tad galiu pabandyti prisiminti, ar apie viską apšnekėjau. Aptariau turbūt sėdėseną, stovėseną, kuri galbūt nėra tokia patogi, jeigu jau galvojant visiškai apie adventure keliavimą. Kas liečia pačią sėdynę, jinai čia visai patogi. Kelias valandas praleidau ant motociklo ir tikrai nesijaučiu nepatogiai. Tai manau, ilgose kelionėse jūsų sėdimoji nesiskus. Daug priekaištų šiam motociklui neturiu. Ką galiu paminėti, tai stabdžiai. Ne tai, kad jie yra neefektyvūs, tačiau tam, kad gerai stabdytų, jums reikės ganėtinai daug įdėti jėgos į priekinio stabdžio rankenėlę. Dar vienas dalykas, kas galėtų būti šiek tiek geriau, tai duslintuvo garsas. Jis, sakyčiau, yra kiek tylokas ir būtų smagu, jei būtų kiek agresyvesnis. Dar visai paminėtinas dalykas yra ši apsauga nuo vėjo. Jinai nėra didelė, bet šiek tiek tą srautą nuo krūtinės nustumė. Be to, likęs srautas, kuris pasiekia mano pečius ir galvą, yra ganėtinai švarus, tad per daug irgi neblaško. Pasivažinėjom, o dabar metas apibendrinti mano pirmus įspūdžius su Himalajum. Turiu pasakyti, kad naujasis Himalajus mane maloniai nustebino. Pirmiausia, tai žymiai modernesnis motociklas nei jo pirmtakas. Antras dalykas, jisai dar draugiškesnis vairuotojui, todėl drąsiai galėčiau jį rekomenduoti pradedančiam ar bet kam, kas nori šiek tiek įžengti į adventure kategoriją. 2024 metais ne vienas gamintas pristatė panašaus variklio dydžio adventure tipo motociklą. Tačiau manau, Himalajus su savo išskirtiniu draugiškumu tikrai ras vietą rinkoje. Bet, kaip visada sakau, tai tik tai mano nuomonė ir visus jūs dominančius motociklus išbandykite patys. Šią savaitę tiek, likite sveiki ir saugus kelyje, na, o mes pasimatysime jau po savaitės, sekmadienį 10:30 per TV6. Iki!